Būkite pasveikinti šį šeštadienio vakarą, nusprendę praleisti su BetSafe Lietuvos krepšinio lyga. Sveikiname su jumis iš Alytaus, Alytaus sporto centras, ir visai netrukus čia prasidės BetSafe Lietuvos krepšinio lygos rungtynės. Na, o dabar prie šių dviejų krepšininkų prisijungia dar viena svarbi figūra, o čia Džerajus Grantas, kol kas Klaipėdos Neptūnas, bet viena iš dvikovų buvo be galo įtempta ir be galo sudėtinga. Čia Kanteris dar du taškai. Kaip atrodys Dzūkijos puolimas be Kanterio? Čia atrodo labai neblogai. Niekaip nepramuša Dzūkai. Grantas ir du taškai su pražanga. Kova dėl atšokusio kamuolio, pats Viljamsas tą kamuolį po sumaišties sugriebė, o čia Osvaldas Olisevičius pataiko trečiąjį tolimą Klaipėdos Neptūno metimą. Na, turėjo šansą atakuoti, nesiryžo to daryti, bet atakuoja dabar ir pataiko Paulius Danisevičius. Griūna Pocevičius, praranda kamuolį, Dambrauskas eina pats iki galo ir du lengvi jo taškai greitajame puolime. Pirmoji opcija puolime. Ir čia Džerajus Grantas, dar vienas jo dėjimas į metimą. Elaja Braunas, sekundė. Ir pataiko Elaja Braunas. Ketvirčio pabaiga. Taigi po pirmosios rungtynių dalies Klaipėdos Neptūnas rezultatu 39-34 pirmauja prieš Alytaus Dzūkiją. Būtent dėl to kiltų, sakykime, sunkumų Neptūnui. Paulius Danisevičius bandys, nebando ieškoti Keremo Kanterio, ir čia Paulius Danisevičius, toks minėtas Mindaugas Ušinskas, turi po tris pražangas. Čia Delininkaitis vis tik ryštasi atakuoti prieš Paulių Danisevičių ir nedidės. Greičiausiai ketvirtajam kėlimui pasiliks Kazys Maksvytis galimybę gražinti Galdiką į aikštę. Čia puikus 2-2. Ir klysta lygioje vietoje dabar Dzūkai. Dovanėlė Klaipėdos Neptūnui, Kailas Vyveris ir du jo taškai. Yra suklydę 11 kartų. Elaja Braunas dabar 12-oji Dzūkijos klaida. Šansas Neptūnui bėgti į kontrataką. Ir toje kontratakoje du lengvus taškus pelno Lorenzo. Atakuoti Paulius Danisevičius. Viljamsas iš tolinę taikliai. Griebė kamuolį Danisevičius. Greita Dzūkų ataka. Ir Elaja Braunas pelno dar du taškus. Omenyje praėjusio savaitgalio rungtynės su Prienų Skycop komanda, o čia Džerajus Grantas bando ieškoti Karimo Kanterio, čia randa tik Džerajų Grantą ir jo rankas. Grantas ir dar vienas jo dėjimas, smagina rankus, pražanga ir neleis atakuoti Dzūkams. Kanteris kol kas pražangos nėra ir gali būti, kad rizikuos Klaipėdos Neptūnas. Elaja Braunas, 3 taškai ir pražanga. Ar jūs tai matėte? Elaja Braunas. Mūras Jomantas gražina kamuolį iš šoninės linijos, kol kas nėra kam jo gražinti. Sušinskas iš toli. Netaiklus Mindaugo Sušinsko metimas, griebėsi už galvos Alytaus Dzūkijos komandos krepšininkas. Ir turėsime pratesimą. Dabar pertraukėlė ir Kanteris atakuoja iš toli. Kariamas Kanteris ir pataiko. 4 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos. Kisielius iš toli ir pataiko. Laimonas Kisielius atsako lygiai tuo pačiu. Šio krepšininko charakteris yra toks, na, bet jeigu tau taip nekrenta, galbūt reikėtų ieškoti komandos draugų. O čia Steponas Babrauskas dar ir pražanga. Kūnas po pratesimo sugeba iškovoti pergalę 88-82. Toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas. Klaipėdos Neptūnas į savo sąskaitą įsirašo jau 19-ąją pergalę, o Alytaus Dzūkija lieka su tomis 7 pergalėmis ir toliau išlaiko 8-ąją poziciją BetSafe LKL krepšinio lygoje. Šias rungtynes stebėti padėjau aš, komentatorius Lukas Gintautas. Palieku jūs su gražiausiais šių rungtynių epizodais ir atsisveikinu.